Masiulių pavardė Lietuvos krepšinėje puikiai pažįstama. Tomas Masiulis buvo legendinės 1999 metų Kauno Žalgirio komandos, kuri triumfavo Eurolygoje puolėjas. O 2000 metais iškovojo Sidnėjaus olimpinių žaidynių bronzą. Dabar kelią į didįjį krepšinį skinasi jo sūnus Gytis, kuris po pirmųjų dviejų sezono mėnesių yra naudingiausias Mezon NKL krepšininkas. Kauno Žalgirio antrajai komandai atstovaujantis jaunasis Masiulis per rungtynes vidutiniškai renka po 19 taškų, atkovoja po 8 kamuolius, 2 taškus meta 60, o 3 taškus net 45% taiklumu. Maža to, Gytį Žalgirio dublerių komandoje treniruoja ne kas kitas, o jo tėtis Tomas. Jis sako, kad sūnus augdamas matė tėtį sportuojantį, todėl meilė krepšiniui buvo įskiepyta anksti. Nu taip, jis užaugęs krepšinio aikštelė, tiek ir Lenkijoje, kai žaidėm, mažiukas būdavo, visas treniruotės ramiai sėdėdavo, stebėdavo, tai man atrodo, nori, nenori, tas kažkas lieka, jeigu tu matai rimtos komandos treniruotės, tai kaip sportuoja, kaip dirba ta darbo etika. Kažkur turbūt natūralu, kad kažkur galvoje yra kažkas, ir, o šiaip, kad ir namuose, ir visur. Diskutuojam, šnekam, kartais jau per daug, kaip žmona sako, to krepšinio namuose, bet čia toks jau mūsų gyvenimas. Norėtųsi ir palikti kartais ir truputį šalia, bet stengiamės atsiribot, kad neparnešti namus, bet nori, nenori, kai du žmonės tam pačiam katile verda, tai kartais ir gražiau, ir piktuoju, bet būna visko. Taip, esu kaunietis ir kiekvieno kauniečio svajonė, dar be to yra Žalgirį, tai čia kas be ko, dar kai tėtis krepšininkas, tai irgi man buvo didelis stimulas stengtis ir pasiekti daugiau nei jis. Tomas Masiulis išskiria itin kovingą sūnaus charakterį ir sako, kad dėl karštų emocijų su sūnumi vienas prieš vieną nebežaidžia. Kažkiek ir prie namų aikštelę turėdavom, kartais vasarą eidavom pamėti ten, nežinau, ir po treniruočių visą laiką, iki ir Lenkijoje 6 metus praleidę esam, tai visą laiką pasilikdavo ten, mėtydavom kažką, tai paaugė dabar dar irgi prieš kelis metus jau apžaidė, tai jau viskas mane nuleido ant žemės ir sakė, kad aš jau nebegaliu, bet aš manau, kad dar labai pasistengęs, dar duočiau kovo jam. Tai dar būna vienas prieš vieną kovų? Prieš porą metų buvo ir, kaip sakyt, įtemptos labai kovas būna, taip kad po to matėm, kad čia gali negerai baigtis, tai jau dabar kažkaip jau senai žaidė. Aišku, įveikiau jau. Pavyzdžiui, prieš porą metų dar sunkiai būdavo, bet jau dabar įveikia. Tėtis sakė, kad paties puolimas dabar jau yra geresnis, nei kad jo buvo, bet jo gynyba vis dar geresnė negu tavo. Nu jo, tėtis buvo gynybos specialistas, aš daugiau mano krepšinis grindžiamas puolimu. Kaip krepšinis su Masiuliais grįžta kartu į namus, taip pat ir krepšinio aikštelėje jiems nepavyksta visiškai atsiriboti nuo tėvo ir sūnaus santykių. Nu, kartais aš matau, kad jis į mane reaguoja kaip į tėtį, o ne kaip į trenerį kartais. Ir per treniruotis ir per rungtynės norėtųsi, kad jis daugiau kreiptų dėmesį, bet jis aiškina, kad jis nenusukęs galvo viską girdi, bet man kartais norisi, kad jis daugiau tą priimtų, bet čia yra turbūt, aš su to susitaikau ir svarbu, kad jis suprastų, ką aš iš jo kaip treneris noriu. Natūralu, tai jisai bręsta, keičiasi, jau dabar yra 18 metų, aš jau, kaip sako, mes jau tėvai jau įtakos jam ir nebeturim, kaip jisai gali pats mašiną vairuoti, gali bet ką daryti, kaip mes ir jau rankose viskas, aišku, galim patart, kartais tie patarimai jau jį erzina, bet mes kaip tėvai norim kuo geriau, tai yra natūralu, manau. O aišku, jisai buvo, kai atėjo, jisai buvo 2-3 metais jaunesnis negu dabar, tai čia paauglystė visko būna, čia natūralus procesas vyksta. Žalgirio dublerių komandoje Gytis Masiulis žaidžia trečius metus. Dar pernai joje jis turėjo tik simbolinį vaidmenį, kadangi ekipai netrūko pajėgesnių priekinės linijos krepšininkų. Vasarą tikrai daug sportavau štanginėje ir man pavyko sustiprėti fiziškai, taip pat pagerinau ir tritaškių metimą. Ir tiesiog gaunu dar daugiau laiko žaisti, nes išėjo Martynas Echodas kitą komandą ir taip gavos. Gytis Masiulis šį sezoną jau surengė ne vieną įsimintiną pasirodymą. Vienose rungtynėse jis pelnė 42 taškus ir atkovojo 15 kamuolių. Kitose surinko 33 taškus ir 11 atkovotų kamuolių. Panašius įspūdingus skaičius daugiau nei prieš 13 metų rinko kitas, tuometinis Žalgirio dublerių krepšininkas Paulius Jankūnas. Jis 2003 metais tuometinės LKAL lygos finalo serijos rungtynėse
pelnė 48 taškus ir atkovojo 21 kamuolį. O serijoje jo vidurkiai siekė 28 taškus ir 18 atkovotų kamuolių. Jankūnas dabar sako matantis panašumų tarp tuometinio savęs ir jaunojo Masiulio. Aišku, skudas kaip ir aš, tada buvau. Žaidžia, jisai dabar žaidžia tikrai gerai ir kamuolius kovoja ir tritaškius metą ir kiek tenka video pažiūrėti internete ir bėgant greito varosi kamuolį, taip kad tikrai universalus žaidėjas, dega noru žaisti krepšinį, atiduoda visą save. Manau, kad tikrai iš jo gali būti labai geras krepšinis. Paulius Jankūnas dar pat žaidė vienoje komandoje su Tomu Masiuliu, o dabar visai realu, kad ateityje jis bus komandos draugai su Gyčiu Masiuliu. Nu, tai reiškia, kad jau senas daraisi jau truputėlį, nes taip, iš pradžio ties 2-3 žaidžiau su Arvidu Saboniu ir dabar vasarą teko žaisti su Domantu ir tikrai jokam čia su vyresniais žaidėjais, kad jau kai tokie dalykai pradeda dėtis, jau reiškia, kad jau daug metų žaidęs ir kad jau tikrai esi senas, bet smagu, kad pavyksta man žaisti ir kad pavyksta jau jaunimui ateiti iki rinktinės, kai kuriem iki Žalgirio ir smagu, kad vyksta darbas, kad jie tobulėja, kad atsiranda nauji žaidėjai. Pats nuėjęs kelią nuo dublerių iki pagrindinės Žalgirio komandos, o pakeliui dar pagerinęs ne vieną rekordą, Jankūnas žino, kad norint tapti geru krepšininku reikia daug ir sunkiai dirbti. Būtent to jis ir palinkėjo jaunajam Masiuliui. Jeigu pradės galvot, kad jau dabar kažką tai pasiekė, tai to tie pasiekimai ir baigsis. Nors nemanau, kad taip su juo gali vykti, nes kiek žinau, jo tėti ir kiek jį patį truputėlį vat, iš kitų žmonių, iš trenerių, ta prasme, tai kad tikrai yra rimtas vyras ir išauklėtas gerai ir turėtų susitvarkyti su to dalyku ir dirbti toliau ir manau, kad visas galimybės turi perėti kitą lygį.